Ne kiekvienas iš jūsų gali įsigyti naują kompiuterį, kurio kaina nuo 1000 ir į viršų. Dėl labai elementarios priežasties. Nes tai yra nemaža pinigų suma. Ir susilaukiau ne vienos iš jūsų žinutės žentelis, tai brangius kompus, bet papasako, ką mes galėtume daryti iš kompiuterio, kuris šiuo metu jau yra pas mus namie. Jam jau yra keli metai, jisai yra pasenęs ir mums reikia atsinaujinti. Tai jį reikėtų mums, pavyzdžiui, parduoti ir pirkti naują su pridėtu biudžetu, ar mes galime kažką jo viduje padaryti. Tai va, susivykiau aparatą ir padarysim šiandieną video su sistema, po kurios kapotų slepiasi į 5-6 kartos 8 GB RAM bei RX 570 4 GB. Na, tai su šia sistema kaip ir galima žaisti visus žaidimus, bet tai vyksta labiau ant popieriaus. Na, o realybėje tu turėsi lagą daugelį žaidimų arba mažą FPS kiekį. Tai jeigu, pavyzdžiui, pas tave vat yra apie 200-300 eurų biudžetas, tai ką tu gali daryti? Opcija numeris 1. Mes parduodam esamus komponentus, įsidedam kažką galingiau ir naudojamės kompiuteriu toliau. Arba scenarijus numeris 2, mes parduodam visą kompą, tiesiog dasidedam geresnį biudžetą ir perkam kažką naujo. Na, nebūtinai naujo, greičiausiai, aišku, teks pirkti iš Skelbiu LT kažką, kaip sakyt, naudoto, bet galingesnio. Tai va, šiandien įstatysim modernesnę vaizdo plokštę bei ramus. Vaizdo plokštės modelis bus RX 6608 GB, na, o ramai dar 8 GB. Kaip ir su ramais viskas aišku, tikrai moderniems kompiuteriams 8 GB ramų jau nebelabai užtenka, ne tiek, kiek patys žaidimai to reikalauja, kiek žmogus žaisdamas būna dar daro kažkokias papildomas užduotis, galbūt yra atidaryta naršyklė, galbūt Discordas arba kitos programos, kurios tikrai reikalauja tos atminties. Ir dar man yra labai svarbu pasitikrinti, ar esamas procesorius su galingesne vaizdo plokšte nebottleneckins. O kas yra bottleneckas? Bottleneckas yra, kai tam tikras komponentas negali atskleisti savo pilno potencialo dėl to, kad kažkuris kitas komponentas nesugeba jam duoti pakankamai darbo. Ir bottleneckų būna labai įvairių rūšių. Tai šiuo atveju mes pasižiūrėsim, ar su galingesne vaizdo plokšte šis procesorius nebottleneckins. Prisižiūri publiką Linus video ir po to sako, ko tai ekranai rekordiniai, kaip ten tie, ta prasme, ant šito kompo paleiskit dar streamą arba rekordinimą. Tai FPS kiek, tau atrodo, kad bus dropas, Hari. Bele kiek. Tai kol nesugalvojom, kaip padaryti ir išspręsti šitos problemos, bus va taip va. Atleiskit už sudarytus nepatogumus. Na ir ką, pirmas mūsų žaidimas, PUBG, pasileidžiam iškart, pasižiūrim kokią situaciją. Tai kad trumpai durtai mes dabar atliekam testą, tai yra benchmarką įvairius FPS kiekius. Tai čia mes matome dabartinį FPS kiekį, čia mes matome mažiausią FPS kiekį, koks buvo žaidime, čia yra vidurkis, čia yra maksimumas, na ir čia 0,1% ir 0,01% FPS. Ką tai reiškia? Įsivaizduokit, kad iš jūsų 100% žaidimo laiko 0,1% laiko būna vat tiek mažai FPS. Ir kaip ir tai nėra labai didžiulės problemos, nes tai yra labai mažas procentas, tačiau tai yra tie stateriai arba glitchai, kurių metu tau žaidimas biškelį užlagina, tuo metu kadrų kiekis per sekundę krenta iki nenormaliai mažo ir tu jauti diskomfortą žaisdamas. Tai taip pat, kad ir tai atrodo iš pažiūros nėra labai svarbus skaičius, tačiau žaidimo komfortui, žaidžiant su kompiuteriu, tai tikrai įtakos turi. Tai mes pasižiūrėsim kokią situaciją taip pat ir su procesorium. Tai šiuo metu procesorius su šita vaizdo plokštė dirba apie 90, apie 80% savo našumo, naudoja apie 7 GB RAM. Tai galiu pasakyti, kad net ir su šita vaizdo plokštė šis procesorius bent jau šiame žaidime išnaudoja, galima sakyti, visą savo potencialą. Tai vat, man bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip jisai važiuos su dar galingesne vaizdo plokšte. Tai vat, čia ir buvo tas staterinimas, kuris atsirėmė ir pasirodė būtent šituose rezultatuose. Vienu metu buvo 1 FPS. Tai jau nebe žaidimas, tai yra nuotraukų albumas. O jeigu vos reikia tik tais užkraut daugiau, to viskas procesų išakęs. Tai gali įtakoti ne tik prastas procesorius, bet ir
Ir ramų nepakankamumas, jeigu žaidimas reikalauja daugiau, tai nenustepčiau, jeigu tai yra iš ramų pusės ateinančios problemos. Kokią situaciją turim? Procikas dirbo pilnu pajėgumu. Tai vat, dar kad suprastumėt, bottleneckas yra tada, kai procikas dirba 100%, bet vaizduškė nedirba 100%. Nes jeigu būtų atvirkščiai, kaip dabar, tarkim, vaizduškė dirba 100%, o procesorius 30%, tai čia yra labai labai gerai. Pamiršau paminėti PUBG nustatymus vaizdo, tai mes turim, kokius mes turim. Viskas ant ultros, viskas užmaksinta, padaryta tiesiog maksimaliai, ką galime išspausti šito kompo. Antras žaidimas, Apexas, pasižiūrim, ką mes čia turim, kas per video nustatymai, ten ATP, praktiškai viskas ant high. Ok, ai. Gerai, net neveikia, gerai, važiuojam su CS-u pažaisti. Šiaip vėlgi turint omenyje, kad jeigu tavo pagrindiniai žaidimai tokie kaip CS-as, kaip Valorantas, kaip LoL'as, tai greičiausiai net mano rekomendacija bus nekeisti šito kompiuterio, nes 100 kem FPS-ų dar, pažiūrim nustatymus video dėl viso ko. Video nustatymai yra viskas ant high, turru, kaip ir viskas kas good. Nes bottlenecką tu gali ir padidinti mažindamas grafikos nustatymus. Jeigu tu mažinsi grafikos nustatymus, tu duosi daugiau darbo procesoriui. Ir jeigu procesorius jau ir taip nespėja, tai gali pasidaryti dar mažesnėme FPS kiekį. Tai tam tikrais atvejais tau padės net grafikos nustatymų pakilimas. Bet šiaip ne, šiaip viskas ok. Tikrai, dabar o upgrade'ui mes panaudosime vieną RAM plokštelę bei vaizdo plokštę. Tai RAM yra 16 GB 3200 MHz. Užteks per akis pamatyti, kas per situaciją pasikeis. Up to date, 6.6 viską rodo. Dabar, ramus jūs tačiau. Pasižiūrime ramus. Žodžiu, upgrade'as padarytas, viskas tvarkoj. Važiuojame pirmą į mūsų žaidimą PUBG ir pasižiūrėsime, ar mums kažkas pasikeitė. Nes iš principo vis tiek, kadangi PUBG yra neoptimizuotas, bet iš principo jisai yra reiklus kompiuterio parametrams, mes iš šito bendro vaizdo, iš kelių žaidimų, mes jau galim nuspręsti dalinai, keisis kitose žaidimuose kažkas ar ne. Tai dar pasižiūrim nustatymai, viskas vėlgi. Varom į Advanced, Max. Žodžiu, kai buvo Max, taip ir lieka Max. Aišku, FPS pakilo, jeigu prieš tai buvo ten. Bet aš jau matau, kad prasideda bottleneckas, ką reiškia, kad procesorius dirba jau nebe 9%, bet jau netoli 100. Tačiau, net ir dirbdamas pilnu pajėgumu, jisai matau, kad išnaudoja, liepia vaizduškiai dirbti taip pat pilnu pajėgumu. Tai čia toks kaip ir bottleneckas, kaip ir ne. Iš ramų, matau, kad ramų naudoja 8 gigus, tai čia padėjo. Jau galimybė tau atsirado žaisti žaidimą, kurio elementariai prieš tai negalėjai žaisti. 0 FPS. 2 FPS. Vaizduškė 0 dirba. Never mind. Palanas įjungiam. Ne, tai čia pažiūrė bottleneckas, procikas dirba 100%, vaizduškė kam 8. Nelabai suprantu, prieš tai buvo 300 FPS, dabar prie sienos dabar tiek nėra, dabar stabiliai sumažėjo FPS. Gali būti bottleneckas ir čia atsirado. Jo, net ir šitoj vietoje. Tai kokia ta žentelė išvada? Galėjau tiesiog aš dar daugiau žaidimų, bet išvada daugiau mažiau būtų ta pati. Viskas priklauso, ką tu žaidi. Tokiems kaip CS-ams, Valorantams šito kompo upgrade'o daryti iš vis nereikėtų, nes jis geras toks, koks yra, nes esami upgrade'ai tiesiog nepakeistų kardinaliai jo situacijos žaidime. Ant tokio kaip PUBG įdėta vaizdo plokštė bei ramai pridėjo žaidimui tiek FPS-ų average, tiek maksimalių, tiek 0,1 ir 1%, žodžiu, pasijautė net ant 30 FPS, kas iš tikrųjų yra juntama. Ant tokio žaidimo kaip Apex'o, ką galiu pasakyti? Nieko nepridėjo realiai. Ten atsirado gal 20 average didesnis, bet toks staterinimas ir kaip išlindo bottleneckas ant šito kompo tikrai aš galiu pasakyti, kad mano rekomendacijos šitam kompiuteriui daryti upgrade'ą aš tikrai nematau.
Tai jums geriau būtų tiesiog paimti ir parduoti šitą kompiuterį ir dasimest ant kito, kuris būtų ne tiek galingesnis kiek šitas, kiek turėtų galimybę tobulintis. Ir ką aš turiu omenyje. Šitas kompas jau yra pasiekęs, galima sakyti, savo našumo piką, į jį dar gali įdėti 7 kartos į 7, gautum tam tų gyvų, taktinių dažnių, bet iš principo kardinaliai tos tavo situacijos kompas nepakeistų, nes tai yra geriausia, ką gali gauti tą platformą, tai yra 4 branduolius, bet jeigu tau pavyktų nušalt kokią AMD Ryzen sistemą su B450 plokšte ir tarkim, kad ir 1-2 kartos Ryzenų, tu su BIOS update'u greičiausiai galėtum tą kompą atnaujinti iki 5 AMD Ryzen generacijos, ko pasiekoje tau FPS šoktų į viršų. Tai publika, tokius analizų, ką galiu pasakyti, nenaujinkit, žinokit, šiai dienai naujinimas ne visais atvejais jums padėtų, ne visais atvejais jų reikia. Tai jeigu patiko šitas video, turi komentarų, pastabų, žinai, kur tu gali viską parašyti į komentarus, uždėk subscribe ant kanalo, rekomenduok šitą kanalą savo draugams ir lauk tolimesnių video. Čiau!